Esu Paulius Sarapinas, esu lietuvis, europietis, jaunas žmogus. Dvejus metus veikiau Lietuvos jaunimo organizacijų taryboje. Teko važinėti po įvairius tarptautinius renginius, kuruoti projektus. Ir tenai susipažinau su tarptautine erdve ir tuo visu pasauliu. Aš esu Edvardas Lukošius, šiuo metu esu trečio kurso studentas ISM universitete Vilniuje. Esu dalyvavęs dar būnant mokykloje dviejose Erasmus Plus mainuose, Vokietijoje ir Lenkijoje, bei esu laimėjęs Discover EU bilietą. Sveiki, mano vardas Guoda Lomanaitė, šiuo metu vadovauju jaunimo tarptautinio bendradarbiavimo agentūrai, kuri dirba su ES jaunimo programomis. Aš vadovauju 18 žmonių kolektyvui ir mūsų darbas yra padėti jauniems žmonėms, jaunimo organizacijoms dirbantiems su jaunimu, pasinaudoti tomis galimybėmis, kurias teikia ES programos jaunimui. Pamatymas iš vidaus, kaip veikia organizacija, tai būtent ir kilo iš to Lijoto. Ten pamačiau, kad egzistuoja ne tik skautai, bet įvairūs ten šauliai, akademikai, apskritieji stalai, politinės kažkokios jaunimo organizacijos. Ir tu tada pradedi matyti, kad tų organizacijų yra įvairių ir jos visos veikia skirtingose temose. Labai daug iš tų organizacijų veikia ir dirba kartu su Europos Sąjunga. Pradėjau dirbti jaunimo organizacijoje, tada būtent ir gavau į rankas projektą, kuris vadinasi Europos Sąjungos jaunimo dialogas. Būtent to Europos Sąjungos jaunimo dialogo rėmuose ir buvo viena iš tokių užduočių dalyvauti Europos Sąjungos jaunimo konferencijoje. Tenais pirmą kartą ir nuvažiavau į Austriją, man atrodo, kad tai ir buvo pirmoji mano tokia didelė konferencija, kur susitiko, ten, nežinau, gal 300 žmonių. Ir politikų ir sprendimų priėmėjų įvairių ir jaunų žmonių ir tau sako, va dabar jūs sėsite prie vieno stalo su Norvegijos ministre pirmininkė ir šnekėsite ten apie organizacijas. Į tas konferencijas važiuoja tokie ministrai, kurie yra atsakingi už jaunimo politiką ir už jaunimo klausimus savo valstybėje. Tai čia jau antras lygmuo ir trečias lygmuo yra būtent tarptautinės organizacijos ir Europos Sąjungos kažkokie politikai, kurie sprendžia jaunimo klausimus. Visi susirenka ir taip iš skirtingų pusių sprendžia visus tos klausimus. Dokumentai arba pavadinimai, trumpiniai kažkokie, tai jie atrodo labai sudėtingai ir galbūt neįkandami, tarkim, jaunam žmogui, bet iš tikrųjų, kai tu pradedi domėtis, tai tada tu supranti, kad tai yra įdomu ir kad tai yra reikalinga ir kad galima labai daug dalykų padaryti. Būtent po visų šitų konferencijų ir dar be kitos tarptautinės patirties, kurią aš irgi įgavau dirbdamas tenais, supratau, kad jauni žmonės iš tikrųjų nebijo klausti tų klausimų. Mokyklos mokiniai, tarkim, pastebi, kad jų mokykloje trūksta ten kažkokio, tai, nežinau, lytinio švietimo, informacinio raštingumo, medijų ten raštingumo ir panašiai. Nėra užtikrinama ten psichologinė pagalba ir parama. Ir kai suprantame, kad bet koks jaunas žmogus gyvenantis Lietuvoje gali iš tikrųjų savo tą iššūkį padėti ant Europos komisijos stalo ir pasakyti, kad žiūrėkit, man tai nepatinka, kaip mes dabar gyvenam, aš norėčiau kitaip, ir aš turiu dar pasiūlymų kažkokių. Tai būtent apie tai ir yra visas šitas procesas. Europos Sąjunga yra be galo galinga, bet galinga tik tada, kai tu pradedi suprasti, kad mes visi dalinamės tom pačiom problemom kažkokiam ir jas kartu galime išspręsti. Grįžęs atgal į savo organizaciją, tiesiog užsibrėžiau tikslą, kad pradėkim nuo minimalių kažkokių dalykų ir pabandykime pakeisti savo tą buitį, kad jinai būtų žalesnė šiek tiek. Mes gyvensim tam pasauliu visi, ne tik jauni žmonės, bet mes gyvensim visi šitam pasauliu. Tai Europos Sąjunga nėra vien tik Briuselis, tai nereikia į Briuselį rašyti, mes galim Lietuvoje keisti Europos Sąjungą. Mes turim Europos komisijos atstovybę Lietuvoje, mes turime užsienio reikalų ministeriją, kurioje yra įvairūs skyriai dirbantys su tom visais tais klausimais ir tom programom. Tai yra žmonių apskritai, kurie yra įsitraukę į projektus arba jos kuruoja, kurie yra susiję būtent su jaunimu ir Europos Sąjunga. Tai iš mano tos visos patirties ir matymo skirtingų valstybių, žmonių, bendravimo su jais, bendravimo su politikais ar sprendimų priėmėjais, aš pastebėjau, kad tu gali būti bet kas iš esmės ir tu gali keisti pasaulį. Aš labai tikiu mūsų valstybę ir aš labai tikiu, jog Lietuva yra ir tikrai gali būti viena iš pagrindinių jėgų Europos Sąjunga, kuri gali rodyti pavyzdį, nes nebūtinai turime rodyti pavyzdį tik valstybėm, kurios galbūt gyvena skurdžiau ar blogiau, tą reikia daryti, taip, bet mes galime rodyti ir tokiom valstybėm, kurios jau seniai yra laisvos, seniai yra
seka savo demokratijos keliu ir ten vakarietiškais principais vadovaujasi. Prisimenu savo pirmą tarptautinę kelionę 95 metais, kada į kiekvieną šalį tau reikėjo gauti vizą arba kažkok tai tiesiog ant sienos, ane, susimokėti, laukti eilėse, skirtingi pinigai, skirtingas pasiruošimas, ane, nulis bendrų rezervavimo sistemų ir visokius kitokius dalykus, kurie šiandien atrodo visiškai savaime suprantami. Ne, mes turim didžioji dalį Europos vieną tą pačią valiutą, mes labai laisvai kertame sienas tiek lėktuvų, tiek autobusų, tiek automobilių, ane, rezervuojame, žinau, viešbučius, ane, susirašome su draugais. Ir tas laisvumas šiuo momentu mums atrodo labai savaime suprantamas. Galime įstoti į bet kokį universitetą Europos Sąjungoje ir grįžę mums nereikia nieko papildomą daryti, ne? Tai yra mūsų išsilavinimas, yra pripažįstamas ir yra tam tikras, na, kokybės standartas irgi, ne? Arba lygiai taip pat, kaip mes galim, nežinau, persikelti tos pačius mokymosi kreditus, ne, ir pradėti vieną programą vienoje šalyje ir tada baigti ją kitoje šalyje. Tai, kad mes tai galime daryti, šiuo metu irgi atrodo savaime suprantamas, nors tas viskas nebuvo labai suprantama net ir 10 metų gal. Kai aš įvertinu tai, kiek man davė pati neformalaus ugdymo veikla, dalyvavimas jaunimo organizacijose, dalyvavimas tarptautinėse veiklose, tai aš suprantu, kad, nu, aš iš to pasiėmiau ne tik tai apsisprendimą apie tai, ką aš noriu daryti gyvenime, bet ir tai, na, kokios patirtis mane lydėjo, kiek aš sutikau puikių žmonių, kuriuos iki šiol vadinu draugais visoje Europos Sąjungoje ir kartais net visame pasaulyje jau dabar. Erasmus Plus programos yra atviros jauniems žmonėms nuo 13 iki 30. Solidarumo korpuso programos yra atviros nuo 18 iki 30. Tai yra galimybė būti su kitais, su įvairiais žmonėmis, ne, ir kurti santykį, turėti draugų visoje Europoje, ne, be pažįstamų, naujas patirtis įgyti. Tu išmoksti spręsti labai daug problemų nuo to, kaip suorganizuoti, ne, savo draugų grupę, įgyvendinti kažką, tai iki to, kaip, nežinau, išspręsti problemas, kaip nuvykti į kitą šalį, ne, išsikėlus savo kažkokį tai iššūkį. Tai mes priklausome vieni nuo kitų ir tikrai tiek Lietuva aktyviai atstovauja savo interesus, kada jiems yra aktualu, tiek Europos Sąjunga padeda mums visiems pasiekti geresnių, didesnių dalykų. Infrastruktūriniai klausimai, tai yra ir kultūros klausimai, ne, kada taip pat turime daug finansuojamo, nežinau, ir kino, ne, ir ne tik tai sienas. Ir man atrodo, kad, na, kiekvieno iš mūsų pareiga yra tikrai domėtis įvairia pusiškai tais klausimais, ne, ir susidaryti savo nuomonę apie tai ne tik tai iš kažkokio tai vieno šaltinio, socialinės medijos, ar iš laikraščių, ar iš pamfletų, ar iš kažko tai kito, ne, bet irgi, na, suprasti, kad nesvarbu, ar mes turime, nežinau, 3 milijonus gyventojų, ar Malta turi 300 tūkstančių gyventojų, mes turim tokį patį balsą vadovų taryboje. Apie Discovery programą su draugais sužinojom visiškai netyčia. Tai yra Europos Sąjungos dovana 18-mečiam visoje Europoje. Ką tai reiškia? Tai kad jeigu tau yra 18 metų, tu gali aplikuoti į Discovery programą ir gali laimėti bilietą, Interrail bilietą, su kuriuo tu gali keliauti visą Europą. Tiek traukiniais, tiek autobusais, tiek ir laivais, keltais, kai kuriais atvejais. Ir tu tai gali daryti visą mėnesį. Iš Lietuvos turėjo laimėti tik tai 80 žmonių maždaug ir mes įsitikėjom, kad mes būsim vieni iš tų laimingųjų. Bet mes tai laimėjom ir tuomet, na, reikėjo pradėti sugalvoti, kur mes ir kaip keliausime ir dėliotis tą planą. Ir visą kelionės toną labai gerai nusakė būtent pirmosios kelionės dienos. Nes mes išvykom į Prancūziją, nusipirkę bilietus iš 14 eurų. Ir žinodami tik tiek, kad, na, pirmas 3 dienas praleisim Prancūzijai, o toliau kažkur tai į Olandiją, po to kažkur tai į Pietų Europą, į Balkanus, kažkur tenai. Pasirodo, nėra to traukinio, su kurio tu turi išvykti kažkur. Ir tada turi suktis ir, na, kažkaip su trimis persėdimais nusigauti, kur tau reikia. Kitas aspektas labai svarbus, kuris mums labai padėjo ir praturtino visą šią kelionę, tai buvo žmonės. Žmonės iš visoje Europoje. Ar tai būtų, na, klausimas,
ką pasiūlytumėt, ką veikti šiame mieste, ką pamatyti, kur nueiti. Ir na, bet koks žmogus gatvėje labai dažnas tau tikrai negalės kažką patarti. Parekomenduos, kurią iš šitų 9 mostarelų imti, nes jis visos tau labai panašios, bet tikrai viena iš jų kažkuri bus geresnė. Jau kelionė einant į pabaigą, turėjom įsivaizdavimą, kaip ta kelionė mus paveikia ir kaip tie įspūdžiai mus, kokią įtaką mus turi. Ir, na, pavyzdžiui, mano draugas Kristijonas, jisai per pačią kelionę sužinojo, kad jis įstojo į Ciuriko universitetą, kol mes važiavome traukiniu pro Šveicarijos Alpes. Labai juokingas sutapimas. Šita kelionė jam padėjo suprasti, kad na, jis tikrai gali laisvai nukeliauti į Šveicariją ir ten gyventi ir ten mokytis. Arba, pavyzdžiui, Tadas sakė, na, kad aš nesu turės tokios ilgos kelionės prieš tai, taip ilgai buvęs ne namuose, ir jis labai pradėjo vertinti ir savo namus. Arba, pavyzdžiui, Domantas. Vienam kelionės etape jisai nusprendė, na, kad labai nori pabandyti tą solo keliavimo. Na, man aš irgi labai supratau, kad Europa tikrai yra mano didelė identiteto dalis, nes jinai tiek yra nuostabi savo įrovė, tiek na, tau labai daug gali suteikti, ar ne? Nuo mokyklos laikų ir nuo Discovery'ų kelionės žinojau, kad na, noriu kažkaip prisidėti prie Europos Sąjungos projekto ateityje. Šiandien aš dirbu prie įvairių rezoliucijų tvarumo, švarios energetikos temomis ir na, šios temos ir šios rezoliucijos jau kažkiek na, turi galimybės nueiti iki Europos parlamento. Šiandien tikrai nesame nustumti kažkur į pakraštį Europos Sąjungos ir na, Lietuva yra Europos parlamente, jos Europos parlamento nariai turi balsą tenai ir jis yra girdimas. Tačiau na, būtent įvairiose institucijose ten mūsų balso galbūt šiek tiek pritrūksta, bet tai priklauso būtent nuo mūsų. Ir mums šiuo atveju reikėtų pasistengti daugiau įsitraukti į Europos Sąjungos įvairius projektus na, ir išsakyti ten savo nuomonę. Kuo mes mažiau domimės, tuo mes mažiau leidžiame savo būti manipuliuojamais įvairių kažkokių kraštutinių nuomonių ne, arba populistinių pasisakymų. Tai šitoje vietoje domėjimasis Europos Sąjungos politika, jisai aišku, nebūtinai turbūt visą apimantis, bet reikia suprasti, kad kaip ir Lietuvos politika, taip ir Europos Sąjungos politika turi įtaką mūsų, mūsų gyvenimui. Mūsų vienas jauniausių Europos komisarų, Virginijus Sinkevičius, yra nu, Europos komisijoje yra komisaras, atsakingas už vandenynus aplinką ir žuvininkystę. Ir mūsų politikai, žmonės, visuomenininkai, aktyvistai, jie yra labai gerbiami, matomi ir tos lietuvių idėjos, jos ateina iki Europos Sąjungos. Tas yra susiję ir su saugumu, ir su aplinkosauga, ir su energijos šaltiniais, ne kažkokiais, tai ir šiose vietose mes aktyviai pasisakome ir formuojame visą Europos Sąjungos darbotvarkę. Tas idėjas, kurias mes galvojame savo, ar ne, Lietuvai, miestui, tai gal tada reikia pamastyti ir apie, kad aš galvosiu dabar idėją Europos Sąjungai. Be jokios abejonės manau, kad Europos Sąjunga išliks stipri, bet jinai galbūt pasikeis tiesiog, pasikeis galbūt tas principas pats. Jinai jau dabar taip daro, jinai klausosi, ką sako žmonės iš esmės. Tai yra labai sudėtinga padaryti, kai mūsų yra labai daug ir išklausyti to kiekvieno, bet nu, iš esmės taip vyksta, valstybės keičiasi, žmonės keičiasi, kartos keičiasi ir mes taikomės prie dabartinių laikų kažkokių.